Pirmasis epizodas – kodėl teisėjas paliko kamuolį. Žalgirio komanda turi tęsti žaidimą, visi žaidėjai aikštelėje, bet nė vienas iš žalgiriečių neina išmesti kamuolio iš užribio. Taisyklių interpretacijos nurodo, kad tokiu atveju teisėjas turi padėti kamuolį ant grindų užribio išmetimo vietoje. Nuo šio momento kamuolys tampa žaidžiamu ir pradedamos skaičiuoti 5 sekundės, skirtos išmesti užribį. Antrasis epizodas – 3 sekundžių taisyklės pažeidimas. Atakos laikrodžiu rodant 15 sekundžių, Norbertas Giga įbėgęs į baudos aikštelę, nesugauna perdavimo ir traukdamas kamuolį iš užribio, pats atsiduria jame už galinės linijos. Po to vėl grįžta į 3 sekundžių zoną, gauna perdavimą ir pelno taškus. Atakai likus 9 sekundėms. Turėjo būti fiksuotas 3 sekundžių taisyklės pažeidimas, nes išėjimas į užribį nelaikomas išėjimu iš ribojimų zonos. Trečiasis epizodas – žingsniai ar legalus žaidimas. Martinas Gebenas judėdamas po driblingo paima kamuolį į rankas, kairę koją liesdamas grindis. Tai reiškia, kad atraminė koja tampa dešinioji krepšininko koja, kai ji pastatoma ant grindų. Po to Gebenas žengia žingsnį kairę koją ir atitraukdamas atraminę koją šoka į viršų. Tuo metu jam kamuolį iš rankų išmuša varžovų žaidėjas. Gebenas, dar būdamas ore, vėl pagauna tą kamuolį ir nusileidžia su jo rankose ant grindų. Tai legalus žaidimas. Ketvirtasis epizodas – ką neleistino padarė gynėjas. Femi Oludžiovi pašokęs metą į krepšį. Prieš jį aktyviai ginasi Dominikas Domarkas ir Edgaras Lasenbergas. Pieno žvaigždžių komanda nesutinka su fiksuota pražanga gynyboje, argumentuodama, kad abiejų gynėjų rankos buvo vertikalios ir jie nelietė metiko rankų. Tačiau matyti, kad Lasenbergas įžengė į polėjo cilindrą ir korpusų jį pastumė. Oludžiovi, ore praradęs balansą, parkrenta. Tai neleistinas gynėjo kontaktas kūnų.